Šita melodija savyje turi ir skausmo, ir džiaugsmo, ir vilties, ir meilės. Maestro, buvo kada nors kas nors vat, iš orkestrantų šiuo ar kitų, kad taip ateitų, išlietų visą širdį, taip kaip kunigui per išpažinti. Turėtų ačiū Dievui, ne. Jeigu išgirsti kiekvieno žmogaus, žinai, kaip kunigui, tai sunkus darbas, aš manau, išklausyti visus rūpešius. Kaip, žinai, kaip pas gydytojo ateina ir visiems skauda. Ne vienas neteinagi pasigirt, kaip gerai. Tai aš džiaugiuosi, kad pas mus nei skauda, nei džiaugsmas. O vaikai ateina su išpažintim kartais? Ne, vaikai tai ateina, žinot, ko ateina, arba rašo, žinote, pinigų. Tai čia labai paprasta, sako, pervesk. Tada mum tėvam kartais reikia. Taigi šitas kūrinėlis vadinasi išpažintis.